Labadiena, tęsiasi TTTKS 0-2 krepšinio lygos savaitgalis. Jau ketvirtosios rungtynės šį savaitgalį vakar tęsiasi sužaistos. Dabar Šiauliai, kurie kol kas dar pergalių neturi, namie savo arenoje, tai yra Domagojas Bubalo, greitas Šiaulių išpolis ir du taškai, kuriuos pelnė Niprostrana, kuris tikrai žyba šiame sezone. Būtent jo perdavimas Sinicai, Sinica laisvas, trijų taškų zonos Sabeckis, metimas netaiklus, atkovoja kamuolį. Šiauliai be jokios abejonės žino, kas labiausiai pavojingas yra Petriu. Prostano perdavimas Sinica dar kartą ir trečiasis. Ir Patersono metimas. Kamuolį Lekūnas po krepšiu. Gražina jį atgal, Darius Gvezdauskas iš toli, 3 taškai. Darius Gvezdauskas meta. Netaiklus Darius Gvezdausko metimas, Martynas Echodas. Rungtynės pusė antrojo kelnio yra sužaista. Toni Prostranas iš 3 taškų zonos. Mui nepavyko kamuolio jam pagauti. 7 sekundės lieka, Morisas Bomanas per varžovo rankas. Toni Prostranas iš 3 taškų zonos, Justas Sinica ir Uodžia Džirmeinas Lovas. Justas Sinica ir vėl bando vienas prieš vieną. Džirmeinas Lovas perima kamuolį Samson Pimas ir dėjimas iš viršaus. Rungtynių pradžioje, priminsiu, pataikė 3 iš 3 per pirmą. Sabeckis. Morisas Bomanas iš 3 taškų zonos. Toni Prostranas. Žmogus galintis viską. Puikus 2 prieš 2 ir koks plotas. Martynas Echodas. 73-57. Tie, kurie dažnai iškovodavo bronzos medalius Lietuvos krepšinio lygoje, o čia Džermeinas Lavas, kuris, kaip ir minėjau, pelnė 4 taškus iš eilės ir sumažino deficitą, o čia Darius Gvezdauskas. Dar žaidžia Šiaulių komandos penkete, Ignas Vaitkus kamuolį perima. Renatas Sabeckis iš 3 taškų zonos, netaiklus metimas ir Domagojus Bubalo. Toni Prostranas gražins kamuolį į žaidimą. Karolis Petrukonis po krepšių 2 taškai. Taigi 99-92. Rungtynės baigtos. Sveikinimai šiauliams su pirmąja pergale. Užuojautą Nevėžiui.